Mindaugai, sakykit, ar turite žinių iš rinkimų apylinkių, kiek galėtumėt sulaukti dar merų šiuose rinkimuose? Tai aš manau, kad optimistinės prognozės, kad gal 5 tikrai laimėsim, jos kol kas gerėja ir tendencijos yra labai neblogos. Aišku, kad mes matom pirmiausia balsus ir balsavimo rezultatus iš mažųjų apylinkių, na kaimiškų. Tai ką matom, Radviliškį, kaimiškose teritorijose laimim vos nedvigubai. Matom Zarasuose, kad irgi kaimiškose apylinkėse irgi laimim. Mažeikiuose skambinausi ką tik, irgi iš kaimiškų teritorijų mes turim persvarą. Klausimas dabar tik tai miestiškose teritorijose, ar bus kažkoks tai kitoks požiūris versus kad kaimiškos teritorijos, ar vis tik tai tendencija išliks. Ir jeigu jinai išliks, aš tai drįščiau prognozuoti, kad tikrai bent kokius 7 merus papildomai papildysim savo turimą krepšelį. Dar nėra savivaldybių, kur jau pergalę galėtumėt skelbti? Dar anksti, nes na, čia žinot, gal pasinaudosiu tą lietuvišką patarlę, neperšokęs griovį, nesakyk op, kad paskui nereiktų atsiprašyti ir atsiimti savo žodžių. Tas rezultatas savivaldos rinkimuose, kaip jūs galvojat, ar jis gali atsiliepti tą pačią tendenciją ir kitų metų Seimo rinkimuose? Tai mes nebejotinai darysim viską, kad ne tik, kad atsilieptų, bet ir kad pagerėtų dargi. Vėlgi, nepasakysi taip, kad yra tiesioginė koreliacija, kad jeigu savivaldoj labai gerai pasisekė, kad jau 100% ir Seimo rinkimuose bus taip pat. Vėlgi, nacionalinio lygio politinė kova, jinai kitokio aspektų turi ir aišku, kad jinai bus įtempta, bet ten, kur mes, na, kaip merai turėsim savo atstovus, yra aiškiai tendencija, kad jeigu yra, na, tarkim, savivaldybės Jonavos rajono meras socialdemokratas, tai kaip taisyklė už socialdemokratus toj teritorijai balsuoja geriau. Tai mes, natūralu, tikimės, kad tą bangą arba tą rezultatą lyderystės dar padidinsim iki Seimo rinkimų. Tam yra dar, na, nepilni 1,5 metų. Kokių žinių turit iš Vilniaus rajono? Kol kas turim, aišku, žinių tik tai iš mažųjų apylinkių, mažųjų, vis tik čia turbūt lems tos didžiosios, ar ne, ten Riešė ir tos, kurie žmonių koncentracija, dabar mes nauja kurių koncentracija ir potencialiai palaikančių mūsų kandidatą turbūt bus lemiančios, bet net ir iš mažųjų, tokių, sakyčiau, prolenkiškų tradiciškai apylinkių, mes matom apylygę kovą. Taip, konkurentas turi tam tikrą atotrukį, bet tai nėra gazdinantis atotrukis, kuris negalėtų būti Avižienių, Riešės ar kitų, sakykime, teritorijų gyventojų pakeistas. Ir nuteikia kol kas pakankamai optimistiškai, kad tas ir aktyvumas jisai nebuvo mažas. Aišku, mes norėjom, kad jisai dar didesnis, nes kuo daugiau žmonių, tai tuo tikėtina, kad tas Lenkų įsigalėjimas ir vis tiek turi lubas, o didesnis aktyvumas, mes taip įdarėm, kad jisai palankesnis mūsų kandidatų. Partijos pirmininko rinkimai jau ne už kalnų, pirmas turas balandžio pabaigoje, ar dalyvausite juose? Tikrai dar nesu apsisprendęs, mes esam dabar tokioje stadijoje, kada skyriai pradeda kelti kandidatus ir aš manau, kad, kaip sakyt, tą pirmosios rankos teisę, vadinkim, taip turi dabartinė pirmininkė. Matom, na, natūraliai matom tendenciją, ar ne, mūsų pirmininkė kotiruojasi top 5-tukė, top 3-tukė labiausiai vertinamų politikų visuomenės. Todėl galvoju, kad jinai turi pirmos rankos teisę toliau tęsti tą lyderystę savo, kurią pradėjo, aišku, su komanda, tai nėra vieno žmogaus partija, bet lauksim pačios pirmininkės sprendimų. O skyriai nebijotinai iškels ne vieną kandidatą, galimai tarp jų ir mane. O tai gal jau yra iškeltų? Ne, mano žiniom, kol kas nėra. Skyriai turbūt kovo, balandžio mėnesį tą procesą pradės vykdyti ir tas kelimas matyti bus ir tikrai turėsim ne vieną kandidatą. Kaip į Vilniaus mero rinkimus žiūrit, su kuo matot galimybę bendradarbiauti, jeigu ją matot, ar opozicijoje dirbti planuojat? Na, mes, aš manau, kad ir vieno status ir dalyvavimo valdančiojo daugumo ir opozicijoje nesikratom. Mes iš principo labai džiaugiamės, kad grįžome į politinę areną Vilniaus mieste, nes buvom, kaip sakyt, buvom nebematomi, tai tas sugrįžimas jau mums jau daug savaime reiškia. Pas mus, kaip sakyt, didžiulė partija ir demokratija dominuojantis faktorius, mes neturim tokios mados diktuoti vat, iš centro, ar ten ar būtų pirmininkė, ar kažkokie tai kiti sprendimų priėmimo organai partiniai. Pats skyrius nuspręs, nori jie dirbti, mato, bet tikrai nebėgsim tą pačią vakarą, tą pačią naktį su kažko tartis, prašyti postų. Aš manau, kad mūsų reikalas yra sulaukti rinkimų rezultato, vilniečių verdikto, o tada jau žiūrėti, ar yra pagrindas dirbti. Ir tikrai
tikrai net nesivaržysim ir nelieksim, žinom, kad esam, nu, kaip sakyti, maža kopelė, 4 žmonės. Matyt, kad Valdui Benkunskui suformuoti ten tokią pro dešinę koaliciją nebus sudėtinga, yra ir konservatorių pasirodymas geras, yra ir Laisvės partijos pasirodymas geras, tai aš nežinau, ar mes apskritai esam kažkam įdomus, bet jeigu tokie pokalbiai vyks, mes lauksim, kaip sakyt, mūsų kviečiančių, ir jeigu mus kažkas kvies, mes kalbėsimės, bet patys tikrai nebėgsim, neprašysim ir nesiveršim, juolab, kad 2 savaitės labai aiškiai pasakėm, kad mes nerodom jokių preferencijų savo rinkėjų, savo remėjams, siūlom apsispręsti patiem, pagal sąžinę, pagal patirtis, pagal įsivaizdavimą, kaip turėtų. Mes čia kalbam apie labai gerus jūsų partijos rezultatus šiuose rinkimuose kol kas, o kaip manot, kur buvo didžiausi pralaimėjimai šiuose rinkimuose jūsų partijoje? Čia reiktų netgi gerai pakasyti galvą, nes mes buvom įsikėlę tokius, sakyčiau, 3 pagrindinius rinkimų sėkmės arba nesėkmės vertinimo kriterijus. Vienas, kiek mes tarybos narių surinksim, ar bus mažiau ar daugiau, tai toks rodiklis priklausė nuo to, ar daugiau už mus balsuos žmonių, tiek į neišraišką, ir mes pasižiūrėjom, kad lyginant su 2019 metais už mus balsavo 204 tūkstančiai, kai 2019 156. Tai reiškia, žmonių atėjusių balsuoti už socialdemokratų sąrašus padaugėjo, vienas dalykas, dėl to mandatų virš 100 pas mus padaugėjo, tai čia vienas kriterijus. Kitas dalykas, ką mes sakėm, kad svarbus yra, ar mes išlaikysim tą patį preliminariai merų kiekį, ar padidinsim. Tai panašu, kad kol kas tendencijos rodo, kad arba išlaikysim tą patį, arba net padidinsim, kas yra džiugu. Ir dar buvo trečias kriterijus, apie kurį gal mažai šnekama, buvo išsikeltas tikslas turėti atstovus visose 60 valdybų. Ne taip, kad, žinot, kažkur turim, o Vilniuje, kad Klaipėdai, Šiauliuose ar kažkur didžiosiuose miestuose, kur mums anksčiau buvo akulo kulnas, kad neturim nieko. O dabar, visose savivaldybėse turim bent po vieną atstovą, net ir tuose, sakau, Šalčininkuose, kur vienas atstovas, bet ir tai gerai. Buvo teritorijų, kaip jums yra žinoma, Kaunas, Vilnius mums buvo dobė ir Klaipėda ta pati. Tai žiūrint apie tas sakyčiau, tas vietas, kur vertinam kaip kažkokį praradimą, aš manau, kad bus kalba, dar čia per anksti tas analizės daryti, bet manau, bus kalba ir liūdesys, ir apgailestavimas dėl Utenos. Ten tikrai turėjom ilgametį savo merą ir komandos lyderystę, Alvydas Katinas, nepapuolė į antrą turą ir tas pasirodymas tikrai silpnokas. Taip, iš atminties daugiau kažko labai neprisiminčiau, bet man atrodo, kad mintise, kai galvoju, kur galėjom ir tikėjausi pasirodyti geriau, tai aš turbūt galvoju.